Sveiki. Sveiki. Esu Zigmantas Balčytis, atėjau darbo pokalbį. Gal galėtumėt plačiau papasakoti apie savo patirtį Europos parlamente? Aš supratau, kaip veikia ES mechanizmai ir manau, kad ateityje jinai bus man naudinga, pritaikant savo patirtį čia Lietuvoje. Pats dirbęs komandiniam darbe ar... Visada komandinis, todėl kad politikoje be komandinio darbo nieko nepasieks. Buvo finansų ministras, kaip žinote. Taip, ir finansų ministras, ir susisiekimo ministras buvau.